Sveiki, bičiuliai, malonu jūs matyti užklydusius į šitą video. Su jumis esu aš, Vėjas. Jeigu jums patiks šitas video, būtinai ant jo paspauskite like ir šitą kanalą. O galit paaiškinti, kodėl tik aš vienas įkritau šitą skylę? Ir vėl mane apleido. Fantastika, einam apsidaryti. Kas čia dabar? Administracija. Graži muzika. Okei. Tai yra daiktas, su kuriuo mes galim pasigaminti įvairias detales. Pratau. Kas čia? Šitas duris neatsidaro. Tenai galėsim slėptis. O kas slepiasi už šitų? Na, čia nėra durų. Šitas duris atidarytas. Okei, man reikia šitų detalių. Ir mes jas pasigaminsim tenai, supratau. Čia dabar kas... Aha, Tomas. Fantastika. Borisas man patiko žymiai labiau. Ir ką mes turim čia? Labai daug rašalo. Okei, šitų durų netidarinėsim. Gerai. Kur mes dar nebuvom? Bam. Kažką tik padariau. Neįsivaizduoju. Bam. Nežinau, ką čia ką tik padariau. Aš niekada nežinau, ką aš darau. Labas? Okei, supratau, kad čia vaikšto visokie sargybiniai ir mum reikės būti labai tyliais. Neįsivaizduoju, ko aš čia ieškau. Šitas duris neatsidaro. Čia jokios duris neatsidaro, nesuprantu. Wow. Plyšys sienoj. Čia kažkas... Mirksi. Nieko įdomaus. Kažką tikrai svarbu suradau. Nieko įdomaus šiandien neturim. Nieks man jokio ginklo neduos. Supratau, ką aš noriu padaryti. Pasiimam dar sribos. Man dabar reikia grįžti, tik nežinau, ar aš šituo keliu sugebėsiu tai padaryti. Čia nepraeisiu. O velnes. Net nežinau. O, jis žymiai greitesnis, nei man atrodė. Bet jis dar nesugebė man trenkti. Okei. Velnės pala, žinot ką? O jeigu aš tiesiog užsidaryčiau toj spinteliai? Maždaug plius minus susidėliau. Visą planą. Pas save prieš akis. Pala. Man tris kartus reikės tai pakartot. Man atrodo, aš iš vieno šito lašelio nepadarysiu trijų detalių. Labai blogai, labai blogai. Okei. Net neatsimenu, kokių detalių reikia. Šitos tikrai reikės, manau. Reikės nuėti ir pažiūrėti, ko mums dar trūksta. Opa. O-o. Jis mane mato? Bendi? Rašalo demonį? Okei, tu, nežinau, tu eik savo reikalus, aš turiu savo reikalų, žodžiu, galim vienas kitam nemaišyti. Ir viskas. Tik nesakykit, kad jis ateina čia. Ir kad kažkur yra laiptai. Okei. Kur aš einu? Ai, čia, teisingai. Žiūrėkis, su niekuo nesusidūriau. Negaliu dviejų tokių lašiukų į abi rankas paimti. Aišku, kad negaliu. Nes aš tinginys. Ne, tai kad tinginys, man viską patinka daryti žymiai lėčiau ir ilgiau. Ir nuobodžiau. Fantastika. Svarbiausia, kad niekas man nepastojo kelio. Nuostabu. Net nesuprantu, kaip aš jų nesutikau. Gerai. Tokios detalės reikės. Teisingai. Bet kurią akimirką, man atrodo, aš galiu susidurti su bendžiu. Ir tai man žiauriai nepatinka. Girdžiu tos mano...
nedraugiškus bičiulius. Nežinau, negaliu jų draugais pavadinti. A few moments later. Toks jausmas, kad aš žinau, ką darau. Fantastika. Kur dabar? Vos manęs nepamatė. Su mūsų nedraugiškas draugas. Nebičiuliškas bičiul... Ką aš išneku? Gerai. Svarbiausia, kad mums čia daugiau tikiuosi, nebereikės grįžti. Eik tu sau! O jeigu aš pažiūrėčiau į tą... nieko įdomus, matau, neturi parodyti man. O, velnės... Man... Žusies oda pasidarė, nežinau. Laukai ant rankos pakilo. Absurdas. Žinot ką? Aš labai bijau, kad dabar bet kurią akimirką išlys bendis. Atrodo, nespėsiu tos trečios detalės įdėt ir bus labai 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 prasti poperiai. Iš karto. O kur tie mūsų draugai? Aš net neįsivaizduoju. O jeigu būčiau ne tą detalę pagaminęs? Būčiau užtrukęs čia iš tikrųjų. Ką? Opa. Nuleidom? Nuleidom mes velniop tą visą rašalą ir panašiai. Nustabu. Ko aš čia dabar per banko, nežinau... kažkoks seifas labai milžiniškas ar kažkas tokio. Kas čia? Kažko trūksta? Rimtai, kur jūs buvot? Ką? Tu turi virvę? Arba jau nebeturi virvės? Nu ir užtrukas. Visą darbą visada turiu atlikti aš. Nu, šiaip muštis jie man padėjo. Ką? Okay. Ką? Okay. Einam. Nu, turi stiprus. Ai, tu turi labai stiprią ranką. Jis turėjo patį sudėtingiausią, ilgiausią planą. Turėjo sąrašą detalių, kurių jai trūko ir panašiai. Ir, o velnės. Okay. Aš tikiuosi, jis manęs nemato. Nepastebėjai. Ką jis daro? Nu gerai, svarbiausia, kad mes tylus ir ką, mes einam link mirties, taip išeina. Kas su mūsų galvom negerai? Aš čia dėl kažkokios, nežinau, labai svarbios priežasties, taip? Žinai, kad jie vėl mane paliks. Vieną. Su visai šitis rūpešiais tvarkytis. Žodžiu, jie negali įmerkti savo kojų į rašalą. Taip? Fantastika. Jo, mulkiai. Net nedavė man jokio kirvio, nieko. Absurdas. Okay. Bam. Nulenkim svirti. Aš tikėjausi iš jūsų daugiau. Ko iš čia? Tai jeigu aš atsisėsiu ant šito sauso, ką, aš tapsiu visos šitos skilės karalium? Pabaiga! Okei. Okay. Labas! Kodėl aš niekur nebėgu? Nes visada spėsiu, taip? Pabėgt. Kas jam atsitiko? O, wow, koks susimetriškas. Ir ko tu taip šypsisi? Koks smulkis aš, nesuprantu, aš kokias 3 paskutinės sekundės mačiau, kad jisai man trenks. O, velnės, ką jis daro? Nesupratau. Pala, jis tiesiog bėgioja? Pala. Aš buvau ten už sienos? Ką aš bandau padaryti?
Išeiti čia ko gero, ne? Kur bendis? Ką jis daro? Aš pasimetęs. Oh. Okay. Kas čia vyksta? Bendis manęs nebegaudo? Ula, tai atrodo kaip kažkas vertingo. Net nežinau. Pasakom tai. Kažką jungiu. Sveikas! Wow. Kur jis yra? Nesupratau. O velnes. Aš neturiu ginklo! Nieko, su ko galėčiau apsiginti nuo jo. Tiesiog bėgsim ratu. Jis kažką sudaužė. Jeigu gerai suprantu, man reikia jam leisti čia viską, taip išeina, kad sudaužyti. Tu nesidrovėk. Man reikia tavo pagalbos. Puk draugas. Sudaužyk ir šitą stiklo gabalą. Ką tu man nori įrodyti? Ką? Eik tu sau! Kad tu greitas. Supratau. Ir kad tu piktas. Ir kad tu turi labai gražią šypseną. Okei. Okay. Bendi. Ar reikia tavo pagalbos? Darosi šiek tiek karšta. Eik tu sau. Wow. Sudaužysi kažką čia? Nieko nematau. Kur man reikia eiti? Pro čia? Naujas praėjimas. Fantastika. Manęs niekas kol kas nesvė... Ir vėl mes prie to sosto. Ką? Kodėl? Okei. Okay. Wow, nu ir daug aš jau pasiekiu. Nusižudžiau. Ne? Okei. Okay. Kodėl jis nusprendė žiūrėti tuos ekranus? Wow! Tai jau senų senovė gali mane nužudyti. Nesupratau, kokia tavo silpnybė? Ko tu neperneši šviesos? Pabaigos? Ką? Šitas kambarys nieko neprimena. Ką esu matęs anksčiau. Gerai. Tualetas. Kažkas nupiešė tą bendį atsitą. Ir visą komiksą, nežinau, ar animatiką, ar kažką tokio. Ruošė visą tai animaciniam filmukui. Ką? Nesupratau. Aš čia per anksti? Henry. Come visit the old workshop. Ką? There's something I need to show you. Tu man nori kažką parodyti. All right, Joey. I'm here. Jis yra Joey's. Let's see if we can find what you wanted. Ar jūs juokaujat? Dėkui visiems už dėmesį. Su jumis buvau aš, Vėjas. Manau, kad iš šito žaidimo daugiau nieko nebesulauksime. Tad... Ką aš žinau, pasimatysime kaip visada kitą savaitę, kol kas visiems linkiu sėkmės, sakau iki pasimatymo, myliu, bučiuoju ir... Pala, jau sakiau, kad kitą savaitę pasimatysim.